Vieną kartą gyveno pelenė ir ji buvo vargšutė. Ir jos buvo pelės daugios, paukščiukai. Ir tada pamatės buvo piktos. Ir jos džiaugiasi viena kita, mylėjo viena kitą. Ir jos labai nemėgdavo pelenės. Ir jos liepė pelenei tvarkyti kambarius, žaislusių ir viską daryti. Ir tada pas jas atkeliavo laiškas, kad jas kviečia į puotą princas. Ir tada sako, aš įsirinksiu žmoną. Ir visas tokias laimingos buvo, tai pasipačiau auksais, deimantais. O pelenė sakė, ar galiu varydamas, juokėsi. Ne, pelenė. Ir tada ji nuėjo po medžiu ir verkė. Ir tada atsirado stebuklas. Pelenė, ko verkė? Aš noriu į puotą, pas princą į puotą. Ir tada pamatė viską ir užbūrė moliūgą karietą. Pelės žirgais, o princesė pavertė gražuolę. Ir tada ji nuėjo pas princą. Ir visi į ją žiūrėjo, nes ji buvo tokia graži. Ir ji nuostabi buvo, o pamatės pyko. Princas ją pakvietė šokti. Ir jie šoko. Ir labai viena kitą įsimylėjo. Ir išgirdo, kad ding dang, ding dang. Jai reikia, jos burtai išsiskvaidžęs. Ir bėgo, o princui liko tik jos krištolinė karpaikė. Nuo tos dienos jis atsikėlė ir tada buvo laiškas dar vienas, kad važiuoju pamatot, kam tiks. Tada sako, ar tau tiks? Pamatavo, bet jai matėsi kulnas. Ir kitoj pamatavo, o kitai pirštas matėsi. Ir tada pamatė, o sesės pykosi, taip nebandavo. Ir pamatė pelenę ir sako, dabar tavo laikas. Pasimatuoja ir jai tiko ir ji gavo žiedą. Ir taip džiaugiasi, kad gavo žiedą su deimantu. Ir taip džiaugiasi, o princas pasipiršo ją. O sesės taip jam nepatiko, jos visai nemylėjo pelenės. Ir jos pavydėjo pelenę. Ir tada pasikeitė apotą. Ir tada susituokė su juo. Pabaiga.